Trečio antro, spaudos rūmose vyrai keikiasi, kelia ekipišą, ar turime ekipažų? Kartu ar turim laisvų ekipažų, spaudos rūmose, laisvė 60, vyrai garsiai leidžia muziką ir keikiasi eterį, eikit pažiūrėt, siunčiam ekipažą. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Labas vakaras, jūs savo storiem vaikam plapkės jau beperkantis Lietuvos ir pasaulio žmonės. Su jumis sveikinasi laida Vaidas ir Klajumas. Taip, lyg po truputėlį traktoristai dėgiukas grįžtant ant kiekvieno prisižiūrinčio bičio kūno. Vaidas ir Klajumas grįžta į Zip FM studiją. Kalbant apie šiaip storus vaikus ir storus žmonės, bendrai paėmus. Mes, man atrodo, per visus šešis mėnesius nebuvom nuėję nuo šitos temos. Nu, aš tai tikrai ne. Šitas gilyni mišką. Ne, viešitame yra toks labai įdomus kokteilis, toks vat kompleksas žmogaus, kai žmogus yra labai ypatingai storas vyras, pavyzdžiui, aš mačiau šiandien viešam transporte ir jis aфиgenai savim pasitikė. Tai yra tas toksai, žinai, hei, kur sėdi, kur pilvas ant kiaušinių jau guli, žinai, toksai, kur ir jisai sėdi ir jis kalbina merginą sėdinčias, kas nėra blogai ir viskas yra zė, bet turi būti toksai, bet jis taip, hei, zdarova, hei, hei, pamaigo vienai. Galva patrina. Ir aš, nes pavyzdžiui, aš tai neturiu pasitikėjimo savim. Jis man mano dukra primeni. Jis man buvo užmuštas visų tų naktų, kai dėdė eidavo pas mane ten anklodėjai ieškoti kirmino, o aš pas mane visiškai užmuštas, bet atkreipė dėmesį, kad jeigu bičas, va toks yra storas ir hei, yra jisai šlykštus, bet jeigu pana storas, tai hei, oi kokia, bet kokia jinai drasi. Žiauriai, faina. Tu žinai, kad tu laužai visus standartus laužai mergiečką. Literaliai standartus. Rūbų standartus laužai. Dėkis aukštakulnius ir varyk mažulę. Bet jeigu pas bičą, tai jau jisai viskas, jisai šlikštinė. Jau ašariniam dujom apie purkštojom galvą. Bet jeigu mes, pavyzdžiui, paimsim Cam metų dėdą taip. Ir 40 metų moteriškę, tai jinai tokia bus, tipo, jeigu jinai kabinės, nu, labai šeimyniška, rūpinas visai, taip. Žinau. Taip. Jau pažiūrėjau, kaip marškinis tavo pagyra, tai jau čia. O jeigu dėl... O na, tai, tipo, jį mėgins į furgoniuką audėti. Taip, taip. Kaip tetra, nežinai, per kurią pusę iki išpreikia. Aš lygiai tą patį sakau, kur, vat, sakau, vat, pasakytų, nu, žinai, tokia atėjo, čia ta moteris kabinėjasi, mano marškinius pagyrė, jeigu bičas sėdėtų, sakyti, gražus sijonas, viskas, jau policijos furgono kraštus aliejų teptų, kad jį kešai. Šiandien lenktyniavau su autobusu, beje. Kaip? Eidamas tiesiog jaučiu su savo kojų ilgį. Aš šiandien sporto klubą nuvariau po ilgos pertraukos ir aš antiek pamiršau, ką reiš būti sporto klube, kad palikau savo krepšį, išlipau, tipo, o, šaprangai kažkur turėjo būti ir ta žemą startą, paskui autobusą iki pirmos raudonos. Su plavkiam? Ne, normaliai. Su white beater ir to, žinai, bet... Banana kukane yra. Ir tipo, dabėgo iš kito autiko ir, žinai, vis laikai būna, kažkas prieina ir jis nenori, tipo, atidari. Aš krepšį palikau viduj! Ir toksai atidariau, kai nuėjau pasiemau. Gerai, ačiū. Palauk, tau nenorėjau atidaryti... Šit... Nes, tipo, negali, kai nesotelis to įleisti ir aš, tipo, į priekį baldau, tipo, tikiuos humans of trollai nebus, nieks nutilmavė, žinai. Kas kad jau yra, ir jau vaidut sidaužo. Šito valytuvus atitraukęs. Esi matęs tą memą, kur tokia kur boba senė daužo. Aš tą patį pagalvau, sakau, tikiuos nebūsiu. Nebūsiu tokiam video. Ai, blemba, šitas... bičai, aš nežinau, bet didžioji dalis bičai, nu tikrai, bičai nedaro taip ir vat, apie ką noriu pasakyti, koks yra didžiulis skirtumas tarp bičių ir panų. Jeigu mes, pavyzdžiui, su tavim einam gatve arba, tarkim, atostogavim kažkur, ne, tarkim, draugai visi, jau mane patinka, heteroseksualus du bičai, žinai, tiesiog, ne, nu įsivaizduokim, hebra išvažiuojama, ne, mes su tavim, ten mūsų draugės, kažkokie tai hebra išvažiuojam, ten visas humoro klubas ten su savo antrom pusėm, ne, ir išvažiuojam visi. Ir merginos nueis kryžiaus kelius, ta prasme, krūvinais keliais šliauš per šitą, kad savo draugės gražią fotkį Instagramą nufotkį. Aš mačiau šiandien šitą dalyką, kur eina tiesiog pana, nufotkink mane, arba pačios pasisiūlo, aš davai tave nufotkinsiu. Jau medį įsilipus. Taip, septim fotkių pasikabinus dantimu žabel šakos ir jinai čik daro, nu, davai mažutė. Nes man, vis man tie, kažkada, kada šitą sužinau pirmą kartą, jinai sako, o, čia labai gražu, nufotkink mane. Ir aš taip, okay. It's a trap, ir aš taip, gerai turbūt. Ir jinai
eina į mane ir juokiasi. Ir aš sakau, ko tu žvengi? Ir jai galvoj susijungia, kad ai, jinai nori, kad šipsotųsi fotkiai. Ir aš sakau, ko tu čia žvengi? Nes jinai, ir aš sušikau žmogui iš karto šitą dalyką. Nuo to nebesišipso gyvenime. Ir, jinai, ir, jinai, ir aš po to ją pafotkinu ir sakau, va, prašau, dvi fotkės. Tik dvi? Tik dvi fotkės? Pasiestas būna jungtas, kur kaip žinai seną kamerą, va taip pavaro fotkės. Bėgi, jo, dar bičas su šituo, su ta dūda reikia, žinai, direktor. O... Su pieninu šone kažkas grot pradeda. Ir tai nėra kažkoks dalykas, kad aš dabar paimčiau ir iš debiliškumo, tiesiog bičai taip nedaro. Nu. Žinai, kaip atrodo bičių fotkinimasis. O, žiūrėk, Egipto piramidė, nusifotkinam, jo. Finger guns, tai štie, va, rodomasis pirštas ir nykštys jo. Atlenktas. Saulė palaikai ir po to, žiūrėk, kokį įdomų bokalą atnešė Turkijoje. Saulė laikai arba draugelį apsikabinęs no. per kaklo, kita klokas, nes turi kaip boksininkas fotkintis. Ir tu gali pasižiūrėti fotkę, pusės veidų nesimato, nesudrebinta, o kitas apsivėmęs ir tu... Bet istorija behind it yra. Gerai, įdėsiu, žinai, side out, sudėti tiesiog į Facebooką ir pavadini, oi, ta vasara 2013. Tikrai taip, tikrai taip. Dar vis laik būna viena, kur, pavyzdžiui, jeigu į Turkiją nuvaro, tai vis laik prie to kebabų iešmą su to peiliu dideliu nusipotina dėdai. Žirmūnose čia biškį prigavo. O pas mus tai tokio nerasi. Šitas su vis laiką su kalijanu turi nusipotkinti. Įrodė, tarsi buvo, kad jisai Turkijoje, žinai, kad tu, kad tu tą sifiliuotą šlangą čiulpėjo po septinto žmogaus ir užsimesi irgi angliuką, žinau, kirtas ant klyno. Nes veipinimas man per lengva. Jo, jo, nes tu aš noriu užkurt ir turėti ritualą 2 valandų, kad galėčiau iš to išlukštento ananasų tikrai užsimesi angliuką ir nusideginsi girtas, nes triuką rodysi. Kilimą pradėginį. Norėsi parodyti, kad gali liežuvį paliesti angliuką iš kupranugario šūdo ir vis tiek fotkė bus oi ta vasara. Vėl prisidirbau. Važia. Gerai, labas vakaras, bičiuliai. Čia yra Vaidas ir Klajumas, o čia yra labai puikus Michael Jacksono kūrinys Blame It on the Boogie. 19 valandų 13 minučių. Pradedam paskutinę savaitės laidą su labai daug energijos. Zdravo, pradedam. Taip, 19 valandų 20 minučių ir atėjo laikas sužaisti prieš paskutinį šios savaitės mūsų žaidimą, visų pamėgtą, labai paprastą antraščių žaidimą. Lauksime jūsų skambučių numerio 852-410-10 ir šito žaidimo esmė yra labai paprasta, kaip ir minėjau. Aš pasakysiu jums 2 antraštes, viena yra tikra, kita aš esu išgalvojęs, pasakot, kuri yra kuri, tampat prieš paskutinių žmogom, kuris keliauja į savaitės finaliuką. Aš tai valgau pistacijas. Mhm. Skaniai, tai tu galėsi kalbėti su žmonėm. Labas. Labas. Kuo vardu? Izidorius. Izidorius, o, atsimenu. Senai. Senai skaminai. Gyvas pasirodo, viskas gerai. Kaip laikaisi? Gyvas. Nieko gerai, važiuoju namo iš darbo. Zėba, super. Nu, tai pasikalbėjai. Gerai, Izidorių, važiuojam. Pirmoji antraštė. Vagys mėgino apšvarinti žaidimų parduotuvę, ant galvos užsidėjęs permatomą plastikinį maišelį, ar... Gražiausia selfie konkurso nugalėtoja negavo savo prizo, priežastis paaiškėjo, jog ji vyras. Jaučiu pirmą tikrą. Ir taip! Sveikinam! Išduok mum paslapti, kaip išlukštenai šitą dalyką. Nes čia ne pirmas toks įvykis, man atrodo. Su plastikiniu maišeliu? Aš pas jumis irgi taip daro, iš kur tu esi? Senas plastikinio maišelio bairis. Ne. Gerai, sveikinam tave, Easy. Tave jaučiu draugai Easy vadina, ne? Ja. Gerai, keliau į savaitės finalą ir šiandien, jeigu laimėsi, laimėsi. Čiau, iki. Gerai, nu tai papasakau, kažką daugiau. Nėra, kad daug ką pasakoti, įtariu. Taip ir buvo. Jis kas sėkingiausi buvo, jis prieš tai buvo. Atėjo. Bet realiai, tu, nu, jisai apvagė žaidimų parduotuvę. Aš iš karto atsiminau, kaip tu vakar bėgai žiūrėti, ar valytoja tavo žaidimą nepavagė, kaip praėjo čia prozipą. Senė, yra mažai priežasčių, už kurias galėčiau įspirt 3 vaikų motinai galvą. Ir mano Mario paimtas yra vienas iš tų dalykų. Aš norėjau tavęs paklausti. Aš tik norėjau pasakyti, nu, papasakosiu apie šitą ir tą paštekęs. Žodžiu, jisai atėjo, apsižiūrėjo, kurių geimų nori, tada nusisuko, užsidėjo plastikinį maišelį. Ir tiesiog jis, kad aš nežinau, kaip nepadus su plastikiniu maišeliu, žinai, kur net akių neišspjauni nieko, tą paprastą, kur pomidoriukas, kur susivėti, tą užsidėjo tokį. Nu, kitas stepas būtų tik tai nuo šito, nuo apelsinų tą tinklelį užsidėti. Kur kojinės laikto nosis užriesta. Aš susimašiau apie vieną dalyką, tau yra buvę toks... tu daug, tavo draugė vairuoja, pavyzdžiui?
Nebe. Be. Na, dabar jau nebe. Šitą, aš norėjau paklausti, kai tu, pavyzdžiui, važiuoji su žmonėm, su žmogum, kuris vairuoja, a ne, tu sėdi prieki, tau yra buvę, kad tave vairuojant žmogus apkaltina, kad tu posūkio nepamatėjai? Ne. Nes nėra tavo kelio, nes tu sėdi telefone prieki ir tave kaltina, kad tu... Pauliu tai būna. Daug. Gerai, Mark Ronson, Field Right. Field Right? Feel right, aš esu disleksikas, ką tu man gali padaryti. O ne, tu para disleksikas esi? Ne, aš tik skaityt nemoku. Dušo filosofija. Tvarkytis namus, kol tavo maži vaikai dar nemiega, yra tas pats, kaip valytis užpakalį dar be kakojant. Taip, taip. Du vaikų turintis ir apie vaikus kažką suprantantis bičiai kalba apie šitos dalykus. Laukia dabar yra tok, yra labai aiški riba oro temperatūros tarp to, kur man karšta ir kur mano vidaus organai masė susijungia. Žinai, nes aš jau šiandien sėdžiu ir du laipsniai tokie. Kaip prancūzų buldogas sėdėjo, man jau buh. O, jo, šiandien autobusė buvo tokia gera pirtelė. Patikėk. Nu, tu man turi kažką papasakoti. Taip, tai nutiko rubrika šiandien. Nežinau, man džiaugiu, jokinga istorija. Suradau tokią istoriją, kaip būtų amerikietiškas 24 valandas. Aš šitą visiškai taip įsivaizduoju. Tai yra tokia, yra tokia laida Cops. Su policija buvo čia susiję dalykas. Galėjau pamainyt. Ir, žodžiu, Lincoln County. Don't break jacket. Break dance is always break dance. Šitas tinka. Žodžiu, Lincoln County, šiaurės Karolinoje, North Carolina, žinai, kur ten visi per keturis žmonės vieną dantų porą gali surinkti. Vieną žmoną per keturis vyrus. Jo, no? Yeah, jo. Yeah. Ir, žodžiu, bičas nusipirko. Gerai, gal pradėsiu nuo to. Jisai su žmona gyvena treilerį ir jie laimėjo loterijoje $100,000. Ką tu darytum, jeigu tu gyveni treilerį ir gauni $100,000? Ką pasikeistum be žmonos? Nu, gyvenamąją vietą įtariu, būtų pratingiausia pradėti. Jisai nusipirko malūnsparnį. Au, kaip skauda, pakaušį juokas. Čia kaip... Nu, žinai. Čia, kur Hebra gyvena, bendravoti, bet turi iPhone'ą, žinai? Jei, jis sako, aš išskrisiu geresnio gyvenimo ieškoti. Ir, tipo, kaip ir pagal įstatymus į savo valdosį, gali skraidyti su jo. Ir jisai savaitę kokią mėgina tenais, tipo, pakilo, nusileido. O jis moka skraidyti? Jis jokio apmokymo neturi. Jis gal įsivaizduoja, kad yra kažkoks pilotas, ne pilotas. Ir, tipo, atėjo tą dieną, kai jisai atskėlė ir sako, viskas, aš esu pilotas ir man reikia skrist. Ir jisai pakilo gal 3 metrai viršų ir tiesiog badėjo chibedį trenkęs. Ir... Bet, tipo, jam viskas gerai. Pasibaigė, jisai nukrito, sugebėjo išliaušti šio ir tą sudegė jo tasai malūnsparnis. Ir nuėjo pas kaimynus paklausti interviu tie žurnalistai. Ir sako, matėt, tipo, čia pas jūs malūnsparnis. Aš šiandien! Aš taip jam įsakau, žinai, ką bus. Aš taip jam įsakau. Vadėlio $5 man duodis. Sakiau, kad nebeturiu. 100 štukų išleidau jau. Va, dega mano 100 štukų, galėjai vairą dar nusivokti, kol neišsilydo. Tai va, toksai. Nežinau, man žiauriai jokinga buvo. Žiauriai gera istorija. Jeigu kam nors yra įdomu, aišku, mes atpasakojame vaizdžiai, bet jeigu yra įdomu patiems kažką pasiskaityti, tai turbūt žmonės mums gali rašyti dėl šitų dalykų. Galit pažiūrėti, kas liko iš to malūnsparnio. Jo, Vaidas ir Klajumas Facebook'o puslapį ir taip pat visiškai neatitraukiant nuo Vaidučio Figenos istorijos, tu tikrai esi girdėjęs Bill Burr'o istoriją apie sraigtasparnį. Apie bičą, kuris nusipirko šitą... Ko gero esu, bet dabar nesiminsiu. Ekskursiją sraigtasparniu virš Orange County. Nesigirdėjęs. Mm. Yra afigena istorija, kurios aš tikrai, aš nenoriu jos per daug pasakot, bet jeigu labai trumpai apžvelgiant, ten visoj to istorijai papasakojo, kaip kas įvyko, bet bičas įsėdo, žodžiu, tėvas sūnui perdavė sraigtasparniu šitą biznį, žodžiu, 5 dienos, kiek perdavė tą biznį ir sako, sve
sveikinam sūnau, sako, dar tortas, sako, dar nedapjausti tą šaldytuvę, angarė stovi, žinai, sūnus perėmė iš tėvo šitą. Ir sako, 5 dienos in, 5 days in, įsėdo ir bižas užsisakė ekskursiją ir sako, jis vienas ateina. Ir jis taip, okay, nu ir skraidė, nu tai va, atyvo. Panas, jeigu pasižiūrėsit į gairę, matysit čia nois Lincolno paminklą. Ir taip sako, atsisuka, bičas tas jau duris atsidaro. Ir visi taip, what? Ir jisai taip, iššoko, 5 dienos in. Ir sako po to. Ir tas bičas nukrito. Paaiškėjo, kad tas bičas sirgo kažkokia labai sunkia liga. Ir jisai sako, ne, sako, aš savo gyvenimą turiu nutraukti. Įlipo į šitą dalyką. Nukrito į vandenį. Į vandenį. Taip, į vandenį. Išgyvenas. Ir jis išgyveno. Jeigu yra įdomu išgirsti šitą istoriją ir taip pat vaidučio pasiskaityti, rašykit mums į Vaidas ir Klaimas Facebook'o puslapį. Tikrai, smėl norim. Numesim jums visą bendrą paketą. Labai čia gerą dalyką užvedė. Gerai, norėtųsi pagroti kažkokį tai gabalą, tai visai, manau, seniai nemaigytas yra Asteroids Galaxy Tour The Sun Ain't Shining. 19:38. Grįšim su rekomendacija, filmuku. Jo, Vaidas gerą dalyką priruošęs. Turinio rekomendacija. Taip, pirma valanda visiškai eina į pabaigą ir tradicinę Vaido ir Klajumo rekomendaciją. Ir kadangi yra ketvirtadienis, mes vis laik rekomenduojam kažkokį filmą, kurį galit gal penktadienį užbalevoje grįžę šeštadienį pažiūrėt ar šiaip kažką. Ir šiandien nusprendėm tokį truputėlį lengvesnį, jokingą, paprastą filmą. Jo, man labai patinka, nes Vaidas į kiną žiūri paprasčiau. Ta prasme, kad tu tau nereikia žinoti visų režisieriaus įvaikių auksinių žuvyčių vardų tam, kad filmą parekomenduot. Ir dėl to yra labai svarbu kartais atsitraukti nuo viso tą dalyką, kurį mėgsti. Ir šiandien Vaidas, vat būtent iš tos pusės, kur žmogus moka mėgautis filmais, parekomendavo filmą, kurį aš seniai pamiršęs esu. Aš jį irgi primiršęs. Jo, bet kuris man iš tikrųjų mano širdžiai yra labai brangus, tai Vaidai, papasakot. Tai yra Zombieland filmas. Lietuviškai būtų Zombielandas. 2009 metų filmas. Jeigu bijot ilgų filmų, jis nėra pats ilgiausias, kiek čia valandą su pusę matau. Jie nori gal prisidėti, nes aš irgi apie jį nedaug žinau. Žinau, aš pasakysiu, kad aš irgi. Daug aktorių, kuriuos galit pamatyti filme. Jų IMDb. Režisuotas Rubeno Fleischerio, ne tai, kad jūs jį turėtumėt baisiai žinoti, aš, kad baisiai turėtų rūpėti. Aš norėjau pasakyti, kad yra daug aktorių, kurie prieš savo didį sprogimą čia dar yra. Nu jo, Jesse Eisenbergas, kuris vaidino šitame su Facebook, apie Facebooką tame filme. Now You See Me. Taip pat Now You See Me vaidino. Taip pat Kikesas buvo. Ne tas pats aktorius. Tai taip. Va tiek, aš kitas garbanotas bičas, bet labai panašus. Now You See Me aš filmo nuoširdžiai nekenčiu. Aš nesupratau. Bet mes ne apie jį. Zombielandas. Zombielandas. Kodėl Zombielandas? Nes kaip būtų Disneylandas, yra Zombielandas. Visas Zombielandas yra visa bent jau Amerika, kiek žinome. Ir veiksmas vyksta zombio apokalipsėje. Tačiau ta zombio apokalipsė yra pateikta ne tai kaip daugelis tų filmų. Labai žaidimo forma viskas. Jo, ne taip kaip, įsivaizduokime standartinį zombių filmą, ne? Yra Hebra, tada yra zombiai, tada yra kažkas užsidarę kažkokiam pastate. Kažką užkrečia. Ir tame pastate yra mergaitė, kuri niekaip neužsikrečia ir jos kraujas yra atsakymas. Visą laiką, kiekvienas filmas. Ir tai buvo didžiulė problema su šitais filmais ir ten daug ko. Ne, šitame filme visa esmė yra ta tokia fantazija zombių žudimo. Kai taip, ir surinkta komanda iš vieno kieto bičio, kuris gerai šaudo, vieno tokio, kaip pasakyt, keisto paauglio ir dviejų sesijų. Taip, tas kietas bičas yra Woody Harrelsonas arba bičas vienas iš pagrindinių vaidinės True Detective, ne Matthew McConaughey, o tas kitas. Taip pat paduot spalvos filmui yra Emma Stone. Labai gerai suvaidinta, labai faina dinamika tarp žmonių visa. Taip pat jame netgi suvaidina Billas Murray'us iš šitų iš Ghostbusterių, kas yra, nesakysim, kokia scena. Iš Vilpika dienos. Ir visame, ir yra tame Zombielande vyksta taip, kad yra daug dar gyvų žmonių. Tai nėra, kad ten vienas gyvas žmogus. Ne, yra dar daug gyvų žmonių, bet labai daug zombių. Ir yra bičas, kuris yra susidaręs pagrindinės taisyklės. Tai ten visą laiką visą laiką kardijo daryti tam, kad pabėgti. Nes, tipo, jisai matė, kaip visus storus žmonės pirmus suėdė. Yeah. Tada visą laiką į zombių šauti du kartus, tipo, double tap. Ir jis visą laiką žymi savo tas taisyklės, kad išgyventi. Ir visame to Zombielande vyksta žaidimas, kaip ir pats minėjai. Taip. Labai toksai
toksai nuotaikingas ir lengvai žiūrimas filmas. Taip, taip. Kas linksmiausiai už mūsų zombi. Taigi, žodžiu, viskas. Puikiai vertintas Zombieland 2009 metų. Jeigu nesusirandat ar neatsimenat, kaip čia pažiūrėt, arba klausotės mūsų Mixcloud'e, taip. Tai visai galit parašyti mums į mūsų Facebook'o puslapį Vaidas ir Klaimas ir mes jums numesim nuorodą ir kažkaip pažiūrėsit šitą filmą. Kalbant trumpai apie Mixcloud'ą, einate taip pat į mūsų Vaidas ir Klaimas Facebook'o puslapį ir tenais prikabintas įrašas pačiame viršuje arba tiesiog mūsų sienoj paskrolinsit. Mes kiekvieną dieną po laidos, kitą dieną visą laiką įdedame įrašą, tai šiandienos įrašą galėsit išgirsti rytoj apie pietus. Taip. O šiaip jau yra netgi 10 įrašų, jeigu negirdėjo, tai tu galėsit visą savaitgalį mūsų klausytis. Taip, čia yra Foster the People, Call it what you want. Grįšim dar su Užpildyk skylę, dar visą valandą su mumis. Nepabėgit. Nuvažiuojam, nu papasakom. Taip, antroji valanda iššoko į laikrodžio sviravimo būseną ir 20:04 minutės. Tu manęs klausi ir dar šiandien pažvengsim, tai vat manau tu atsakėjai savo klausimus iš tos tavo. Aš manau, kad žiūri pažvengsim, nes šiandien labai gerą parašiau Užpildyk skylę žaidimą. Ir dabar su juo sužaisim. Su jumis. 8-5-2-4-1-10-10, kol Vaidučiui baigs krešulys keliauti per smegenis ir jisai susikaups ir pagaliau kairę akim pradės matyti. Skambinkite mums ir sužaiskite su mumis. Žaidimą labai paprastai. Turime kažkokią tą istoriją, dažniausiai kažkokių įdomių dalykų prirenkam. Turim žvengo, duodam tris variantus, pasirenka teisingą. Taip, mūsų laidai būdinga tai dažniausiai būna. Tai gali būti arba ir informatyvu, bent jau mums taip atrodo, arba kengūra įspiria žmogui galvą tenais kažkur. Šiandien bus nieko informatyvaus žvengas. Afigenai, tikiuosi. Kaip ir primenu, 8-5-2-4-1-10-10, du žmonės priimkime pirmąjį arba pirmąją. Mm-hmm. Ai, nu, tai va, smagu, atlinijos. Baigės susidėlė. Ne, sorry, žinokit, ta žmogu, kuris skamino, skamink iš naujo. Primam per antrą liniją. Labas. Alio. Kuo vardu? Laurynas. Laurynai, kaip laikaisi? Ai, po truputį va iš darbų. Super, gerai. Nu, tai tą pažvenkim, Laurynai. Blema, ir bus nejokingiausias dalykas, jeigu tu dabar tai va pardavėjai šitą šeimą. Jokingiausia daržovė išimta. Gerai, Laurynai, pasiruošęs? Na taip. Davai, važiuojam. Jungtinėse Amerikos valstijose Orlande vyras padarė kažką, jog pirmadienį išvengtų ėjimo į darbą. A. Nudaužė pėstį, B. Susiklyjavo savo delnus ir pėdą su superklyjais, C. Prisirakino antrankiais prie radiatoriaus ir prarijo raktą. Manau, kad B. Porelė iš Floridos nusprendė parduoti viską, ką turi ir apiplaukti su savo laivu aplinkai pasaulį. Planas geras, bet kas nutiko? A. Pardavė viską, jie suprato, kad turi kem 8 dolerius. B. Jų laivas nuskendo po 2 dienų. Ar C. Jie išsiskyrė, praslėjus kelioniai po 2 minučių, tai bičas tiesiog iššoko iš valtės ir parplaukė į krantą atgal. B. Gal vėl. Nu įdomu, kuris neteisingas. Vienas 3 sakinių atsakymas. Gerai, vyras darintis kažką Denveryje bėgo nuo policijos ir šaukia pagaukit mane, jeigu skėbėsit gaidžiai. Taip ir sakė gaidžiai dar. Ką jisai darė? A. Pro mašinos langą mėtė banano žėvės ir šaukė. B. Šiko stovėdamas ant važiuojančio traukinio stogo. Ar C. Gėrė alų ir driftino aplink policininkų su keturačiu. Gerai. Gerai, dėkui tau, neišjung radijumtuvą, tu visu žinosi, kaip tau sekės. Kol kas įkėp. Svarbu tau, klausimai, jokinga klausytėm nelabai. Aš taip pistacijas valgo, man atsidėjau. Labas. Sveiki. O, ką vardu? Gabrielė, kaip laikaisi? Ačiū, gerai, kaip jūs? Nežinau, gerai mes? Mes gerai, aš super. Man čia pasinė darbo dieną, tai super. Atrodo, kad tu žudytis planuoji, kas tu yra, nes tu žiauri per pozityvus. Aš per pozityvus šiandien, ne? Su tabletėm jau į vonę gulsi. Gerai, pasikalbėkit su Vaidučiu. Gabrielė, reikia tau kartos klausimus ar atsimeni? Paskutinę neatsimenu. O pirmus du atsimeni? Maždaug. Tai gerai, nu dai, pasikartam. Ką vyras padarė, kad pirmadienį išvengtų darbo? Nudaužė pėstį, susiklyjavo delnus su pėdom ar prisirakino prie radiatoriaus? B. Gerai. Porelė iš Floridos nusprendė parduoti viską, ką turi, apiplauk pasaulį, tai kas jiem tenais nutiko? Pardavęs prato, kaip? C. C? C turbūt. Gerai. Ir vyras darantis kažką Denveryje bėgo nuo policijos ir šaukė pagaukit mani gaidžiai. Tai ką jis darė? Pro mašinos langą mėtė banano žievės, šiko stovėdamas ant važiuojančio traukinio stogo, ar gėrė alų ir driftino aplink policininkus su keturačiu? C. Gerai. Gerai, pasižymėjom. Dėkui tau. Tu sužinosi ir patekai į finalą. Kol kas iki. Iki. Čiau. Nu, važiuojam. Nu, sakiau, kiek žvengo buvo, tai jau nesveikai. Ant važiuojančio traukinio stogo. Tai... aš, kad,
GTA misijas prisiminiau, žinai. O tu esi šykęs per GTA, važiuoju čia traukinę slaugą. Žinai, ko nepavyksta realiam gyvenime, įgyvendinti aš per žaidimus pasiekiu. Farming simulator. Gerai, vyras nudužė pėstį, kad nereiktų varyti darbą. Bet jis tai pasiteisino. Jo, čia buvo pasiteisino. Aš nenorėjau darbą varyti, dėl to nutrinkau šitą bičią. No. Tada porelė iš Floridos pardavė viską, nusipirko laivą ir laivas po 2 dienų nuskenda tiesiog. Bet čia yra, va čia yra va tas dalykas, dėl ko yra sukurta ta multikinė muzikėlė. Jeigu tavo laivas po 2 dienų nuskęsta. Tikrai taip. Ir vyras gėrė alų ir driftino aplink policininkus su keturračiu ir šauk, pagaukit man, jeigu galit. Aš esu matęs trumpą, gal irgi gal 6 sekundžių video, kur bičas važiuoja su, tu man traumatės, kur važiuoja su keturračiu ir filmuoja vairą ir laiko revolverį. Ir jis taip sako, I have the power of God. Ir atsuka ir prieš policininką, ir policininką taip nutais ir baigiasi video. Nes policininkas kažkam baudą rašo ir jis važiuoja, ne su žoliapievais, važiuoja ir jis taip nutaiko į policininkus, policininką atsisuka ir baigiasi video. To be continued. Laurynas, 2 teisingi atsakymai, paskutinis žmogus keliaujantis į mūsų super savaitės mega triple XXX finalą. Gerai, super. Tai dabar pasidarom perikūrą su Vaidučio... Turbūt, tikiuosi, kad užgros, kad nors šitas gablas. Koks. Neighborhood Swear. Čia pradžia labai ilga. Jo, ir tada iš karto mes grįšime su jau padovanosime. Apdovanojimais. Taip, išsiūsime kažką jau ne tai, kad į savaitės finalą, o pasiimti normaliai prizo. Gerai, grįšim tuoj. Vakaro medinis. Sustinka du senoliai, nesimatė draugai ir vienas iš jų skundžiasi. Mano žmona taip taupo. Nuperka kauliukų, savaitę mes juos graužiam apkeptus. Paskui užpila vandeniu, savaitę valgom sriubą. Dar kartą užpila, dar kartą savaitę sriubą. Ir kitas atsako, čia dar niekis, mano žmona nusiperka triusikus, panešioja iš vienos pusės savaitę, paskui iš kitos pusės savaitę, tada prakarpa skylę ir žiūrėk man naują maikį. Tai jau žmona staro yra, reiškia. Labai. Jam reikėtų susimastyti, nes jeigu jis myli tą moterį, jam reiktų pasakyti, kad aš tave myliu. Bet ir mūsų gyvenime reikia pokyčių. Taip, tavo sveikata yra iškilęs pavojus, aš nenoriu, kad vaikai nebeaugintų motinas. Vakaro medinis. Atėjo tas laikas, kai turime paskelbti... Prisiminiau vieną žiaurį gerą bairą. Nu, sakyk. Šiandien žiūrėjau tokią laidą 8 out of 10 cats, vadinasi angliškai. Žiūri? Ne, 8 iš 10 cats. Jimmy Carras veda. Ne, nežiūriu. Ir žodžiu, buvo vienas klausimas vienam dalyviui. Jeigu galėtum kažką apie savį pakeisti, ką pakeistum? Nu, priekį. Priekinę dalį kūną. Žiauri jokiaus šito. The front. Ir matos visi tipo sekundę nuščiuvę ir ta visi nesveikia žveng pradėjo, nes visiems daja. Jo, Jimmy Carras kažkada labai gero apie smurtą namuose irgi sakė. Matai, sako, kam tu, aš nesuprantu, sako, vyru, kuris smurtavo prieš savo moteris, prieš žmoną savo. Sako, daužyt savo žmoną ir tas pats kaip bandyti įsilaužti savo paties mašiną. Sako, čia tavo žmona, kam tu, kam, seni. Gerai, važiuojam prie savaitės nugalėtojo paskelbimo. Taip, visą savaitę žaidėm žaidimus, ne visą, buvo trumpesnė savaitė, tai tie, kas laimėjo, turėsi daug didesnį šansą laimėti, kažką, nežinau ką, bet dabar suksim laimės ratą ir išsiaiškinsim, kas laimėjo kažką. Tai aš skaičiuoju iki 3 ir važiuojam. 1, 2, 3! Sveikinam Remigijų! Kad ir kas tu esi, Remigijau, sveikinam tave. Ačiū, tau Šimašiau. Didysis savaitės prizas keliauja tau. Su tavimi bus susisiekta, nes tavo numeris yra užsirašytas. Dar yra, kol vyksta... O tavo numeris yra. Aš o tavo numeris yra. Tu namuose brangių daiktų turi. Televizorių. Aš tau vis sakiau, kad papasakosiu įdomų dalyką. Pasinelį šiandien savo buvau. Ai, rimtai. Jo, ir... Tiesiog įdomus dalykas, kažkaip įdomiai susimašiau. Mano senelis, kai grįžo iš kariuomenės, jisai dirbo... ne, nu ne dabar, jisai senais laikais. Aha. Ir kai grįžo iš kariuomenės, ėjo dirbti spaustuvę. Sakė, labai daug kas iš tų būtent bičių, kurie grįžo, vat būtent visi varė į tą spaustuvę. Ir jisai spaustuvė dirbo teksto surinkėjų. Nu, spausdinavo, būdavo tokia klaviatūra. Vienas šonas didžiosios, kitas mažosios. Su vargonais grotu. Taip, tai ten ir buvo tokia didžiulė klavkė. Ir, ir visa esmė buvo, kad prieš tavęs toksai katilas būdavo su rašalu, o tas rašalas būdavo švininis. Kas yra sveika? Kas yra labai nesveika. Ir ten švino rutuliai visokie naudojami. Viskas švinas, visur švinas.
Ir jisai rodė man fotografijas šiandien žmonių ir vardino... Aš jau, sakysi, magnetą prisidėjo prie savęs, atsidirbęs tenai. Zzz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 z
Ne, ir jisai rodo, sako, nu va, šito jau mano draugo nebėra, šito nebėra, šito. Nu, aš žiūriu, sako, supratau. Ir sako, visus, sako, švinas paėmė. Sako, nu ir taip nejaukiai. Žvejojo. Nu, sakau, senelio, tai čia, kaip tu manai, kodėl vienus žmonės stipriau kitus? Ne. Nu, sako, šiaip pagrindinis dalykas, sako, jisai sako, aš nežinau, ar taip yra, ir aš pats nežinau, ar iš tikrųjų tai yra, ar tai tiesiog yra priežastingumas, ar tai yra sutapimas. No. Bet visi bičai, kurių dabar nebėra, visi paspjaudydavo pirštą ir liesdavo lapus, šituos versdavo. Va taip va. O sako, aš... jie palaižydavo pirštą, sako, aš paspjaudydavo. Ir sako, aš niekada nesu savo piršto palaižęs, kad liesti šitą. No home. Ir sako, turiu įtarimą, kad aš dėl to... Nu, gal dėl to, kad jis dar sportuoja visą gyvenimą, bet kuriuo atveju žiauriai įdomus dalykas susimastyt. Gerai. Nebelaižam pirštą ir pagrojam muzikytas ir grįšim dar su savo netikrom naujienom. Gerai, Tame Impala feels like only go backwards. 20 valandų, 28 minutės, grįšim. Okay. Nu? Okay. Super. Kas su gimtadienį švesiu? Paimas dabar pasiėmė ir žiūri, ar valgomas tas dalykas yra, bet aš jam galiu išduoti, čia yra neužpučiamos gimtadienio žvakutės. Nu, žmonės galvoja, kad aš tavo penį laikau rankai. balčiausias dalykas turbūt yra, kaip du balti bičai sėdi ir reperius bando parodijoti. Okay. Let's go. Va dėl to ir iš mūsų juokis visus valstybės turinčius kažkokios kultūros daugiau. Kultūros? Nu taip, nu kur. Nes, tai ką tu nori, kad mes sutartinės darytume? Ne, nu gerai, sutartinės jo, bet kažkada atsimenu su tavim kalbėjom, iš tikrųjų, kad žmonės, kurie turi geriausią muziką, geriausias spalvas, geriausius rūbus, geriausias, nu, tipo, turint omeny ten pastatai, visa kita, maistas, muzika, geriausias seksas ir geriausias oras yra visą laiką ten, kur tranko žaibai žmonės, tsunamiai, žemės drebėjimai ir visi kiti, žinai. Gerai, papasakot. Šiandien beje Orijus man labai, aš nežinau, ar čia komplimentus ar ne, komplimentus buvo, tipo, grįžta Orijus ir sako... O, koks įdėgas, taip nebomžiškai. Brangesnis atrodai. Nu, su juo tu nesuprasi, jisai vieną ranką duoda, kitą ranką muša, žinok. Tai... Gerai, mūsų istorijų paneigimo, nepaneigimo rubriką šiandien suradau istoriją ir po to pažiūrėsim, ar jinai tikra ar netikra iš tikrųjų yra. Bet, žodžiu, buvo tokia istorija, dabar visur pasklido apie neteisybę mūsų visų valdžių, nu, Amerikos valdžios čia labiau, kad Kentakyje vienam bičui prie elektros sąskaitos buvo pridėta didžiausio miesto tilto apšvietimo sąskaita. Ok, ir kodėl jam tai nutiko? Nes jo namas yra netoli tipo to tilto ir kažkaip, nu, mati, ta rozetė ateina į kitą visą, kaip ir tau reiktų. Kažkaip ten piršiukų pridengiau. Nu, nes, ir čia tikra visiška istorija buvo ir jisai, man atrodo, 2 mėnesius mėgino padaryti, kad nereiktų jam mokėti už tai. Ir esmė tave ir kaip tu jaustinais, pavyzdžiui, ateina tau sąskaita. Nu, kiek čia bus dabar tie mokesčiukai? Du štukas. Nu. A tie bitkoinai gali tiek įimta girdė? Jo, tai žinok, va tu sakai, nes bičas gyvena, nu aš įtariu, jeigu žmogus dėl tokio dalyko, nu bet kuris kovotų dėl to, bet pasiekiu, nu tai gerai, ten tausteris, šalituvas, dar kažkas, nu turi žmonės susivok, kad tu negali prisukti 2 štukų, nu tu parodai, kad pas tave nėra tiek elektrinių aparatų. Jeigu tu namuose neaugini žolės fermos su visom tam saulėm, tai nesauliam lempom. Vadinamų solerium. Taip, tai nedarai. Tu neturėtum prisukti tiek elektros. Tikrai taip. Tai niekaip logiškai. Tai kiek laiko šitas truko jam aiškintis? Sakau, per 2 mėnesius atšaukė jam. Ir paskambino, netgi atsiprašė, sako, sorry. O tai sako, babkas gal atduosit. Na, čia jau į kitą departamentą jis nereikia. Prie kito langelio. Čia jau ne mano parapija ir viskas jau čia nebegaliu. Tai čia tiesa ar netiesa? Tiesa. Jam reikėjo, jis 5 mėnesius mokėjo už viso Kentucky Fried. Vandogus nieko nesiekia tokis. Supratau, nu blemu, čia tai, nu čia būtų, Lietuva tai čia būtų nacionalinis skandalas, tai jeigu už katedros apšvietimą reiktų. Jau būtų per visas televizijas eitų 8 dienas. Yeah! Tai yra viskas, ką buvom paruošėjom šią savaitę. Man šiandien buvo daug žvengo ir aš gaudžiau kaifą visą savaitę su tuim klajumui. Aš dabar laukiu, kad vis mandymą tai pasakytų, tai žinai viskas. Ir gal savaitgalį padarysi. Savižudybė atidėta. Gerai, draugai.
Likusios geros savaitės, mūsų darbo savaitė čia baigėsi, bet ne visai darbo, bet malonumo savaitė tęsiasi kartu su humoro klubu. Tai rytoj mes pasirodome Kaune. Kaune Jump Pub. Tikrai rasi dar bilietų, galite ateit pasihighfivinti su mumis ir pasiklausyti, ką mes turim paruošę savo programoje ir renginių vedėjai, šviesos ir aparatūra. Taip. Taip pat nepamirškit, kad jeigu kažkokių norit rekomendacijų ar kažko, arba jeigu norit mūsų laidų įrašus išgirsti, jeigu nespėjot šiandien visą dieną pasiklausyti mūsų, visai galite nueiti mūsų Facebook'o puslapį Vaidas ir Klujumas ir ten pirmoje nuorodoje bus Mixcloud'o mūsų ir ten galite rasti jau 10 mūsų laidų. Taip, gerai, bičiuliai, viskas, gero savaitgalio, iki. Iki.